pasiruošę dar vienai meilės istorijai. Nu gerai. Keletą metų buvau vienišas. Nu kažkaip niekaip nesigaudavo su mergina rimtesni santykiai, ką čia slėpt, ne tik rimtesni. Vienos nakties romanai taip pat nekaži kaip sekėsi. Kartą draugas pakvietė mane nueit su juo į pasimatymą, jo nauja draugė žadėjo atsivesti savo geriausią draugę kartu. Draugas patikino, kad matė jų abiejų nuotraukas socialinėme tinkle ir kad draugė graži. Nuėjom į kavinę, laukėm merginų ir pasirodo jos, coliukė ir dramblys. Dramblys, aišku, teko man, ta mergina tikrai buvo labai dailių veido bruožų, bet, švelniai tariant, labai jo apvalių kūno formų. Iš tos nevilties, kad vėl man nepasisekė su moterim, kažkaip pradėjau toje kavinėje liuopti, nusispjaut buvo, ką dramblys apie mane pagalvos, nepastebėjau, kaip trūko liaudriškai tariant plionkė, ir aš nepamenu, kaip baigėsi vakaras. Nu, situacija, man atrodo, daug kam pažįstama. Tradicinė pakankamai okay. Situacija. Gerai, tai klausykit, kaip baigėsi vakaras? Mm-hmm. Štai toks yra klausimas ir 6 atsakymų variantai. Pabandykite atspėti. Pirmas variantas, jie su ta apkūne mergina permiegojo. Taip. Ir išsiskyrė, du žodžiu, dar vienas nakties nuotykis. Okay. Antras variantas, jie su ta mergina permiegojo ir tapo pora ir šiuo metu draugauja. Ir viskas yra puiku. Ir viskas yra puiku. Mhm. Trečias variantas, jie visgi grįžo kartu, bandė ten ficimici, bet jis tiesiog lūžo ir smigo. Okay. Ketvirtas variantas, jie grįžo kartu, jis smigo, jis sutvarkė jo namus ir išėjo. Okay. Penktas variantas, jie grįžo pas ją, jis pradėjo ją kadrint, bet jie išsiaiškino, kad yra giminaičiai. Wow. Ir šeštas variantas, jis ryte nubudo vienas ir apvoktas. Nu klausykit, 18.30 mes dabar išklausom, kiek, 3, ne? Taip, 3 išklausom, 3 pabandos spėt, jeigu kas pataikojam vieno gertuvė dovanų. Alio, valio, kas skambina? Labą dieną. Labas, ko vardu? Skambina Inga. Inga, kuris variantas jūsų manimo teisus? Antras. Tai čia buvo... Kad jie pora. Taip. Gerai, Inga, geros dienos, iki. Einam toliau, žiūrim, kas čia skambina. Labą dieną, kuo jūs esate vardu? Labą dieną, Loreta. Loreta, kaip galvojat, kas ten buvo pas juos? Aš galvoju, gal apšvarino. Apšvarino. Okay, gerai, ačiū. Šeštas variantas, kad jis buvo apvoktas. Nu ir paskutinis spėjimas. Laba, kas skambina? Labą dieną. Labas, ko vardu? Alina. Alina, kuris variantas? Manau, kad penkta. Penktas variantas, kad jie išsikalbėjo, kad yra giminaičiai. Taip. Gerai. Dėkojame jums ir ponios ir ponai... Pasirinkite ir pasiimkite visas turimas servetėles, nes mes aiškinsimės, kuo baigėsi šitą gražino stabi meilės istoriją. Priminsime, vyrukai sustiko kavinėje, jis liuobė. Nepastebėjau, kaip sakant, liaudiškai trūko plionkė ir aš nebepamenu, kaip baigėsi vakaras. Ryte nubudau savo lovoje baisingai skaudančią galvą. Nuogas ir vienas. Atsibūdęs radau idealiai sutvarkytus savo namus ir padarytus pusryčius, o šalia jų paliktą raštelį. Kadangi bijojai miegoti vienas, nakvojau su tavim. Bet kai ko daugiau, gausi tik man pasipiršęs. Pasirodo šita mergina, mane girtą parvedė namo, paguldė, nurengė, miegojo šalia. Ir sutvarkė mano viengungišką butą. Akimirkai pagalvojau, kad gal ir verta. Turėčiau labai rūpestingą žmoną. Bet po to supratau, kad man tiesiog labiau reikia žmonos, o ne mamos. Todėl tai merginai niekada nebepaskambinau.
o pats dėja iki šiol esu vienišas ir nevedęs. Aaaa!